Punsko kalėdų prakartėlė. Kalėdų prakartėlės yra pusiau liturginis šventų kalėdų elementas. Jos yra žinomos viso pasaulio krikščioniškose šalyse. Šių metų Punsko prakartėlė pasižymi nepaprastu grožiu. Apie ją pasakoja Punsko parapijos vikaras kunigas Marius Talutis. Garbė Jėzui Kristui, sveiki sulaukę šventųjų kalėdų, sveiki sulaukę viešpatės apsireiškimo trijų išminčių šventės. Mums visos šios šventės neatsiejamos yra taip pat ir nuo kalėdinės prakartėlės Betliejaus įrengimo. Kalėdinės prakartėlės yra įrenginėjamos įvairiose vietose, namuose, miestų aikštėse ir žinoma mūsų šventovėse, bažnyčiose. Kiekvienais metais ir Punsko bažnyčioje įrengiama prakartėlė vis yra kitokia, vis turinti kitokią mintį, kitokį užmanymą. Norėčiau nuoširdžiai padėkoti visiems žmonėms, kurie prisidėjo įvairiopų darbų, kūrybinėmis mintimis prie šios prakartėlės padarimo, prie šio jaukumo, grožio minties įgyvendinimo. Todėl, kad kiekvienas žmogus prakartėlėje tarsi paveikslę pamato gimusio Dievo sūnaus gimimo vaizdą, pamato žvaigždę, pamato visą tą evangelinį pasakojimą, sceną, kuri mums yra aprašo Kristaus gimimo paveikslą. Ir mes tarsi patys tampame to paveikslo dalyviai. Ir kiekvienas todėl gali čia įnešti, kurdamas prakartelę, savo mintį, savo užmojį, savo fantaziją, vaizduotę, jaukumo tam tikrą momentą. Šią prakartelę kūrė ir darė tikrai labai daug žmonių. Tai yra, buvo ištisa komanda ir suaugusieji žmonės, ir vaikai, ir jaunimas, Punsko kovo 11-osios licėjaus moksleiviai. Ir norėčiau netgi pagirti mūsų parapiją, kad aš štai šiomis dienomis apvažiavau nemažai Suvalkų mieste esančių prakartėlių ir norėčiau tikrai taip prisipažinti, kad tokios gražios prakartėlės, kokia yra žmonių padaryta Punsko bažnyčioje, tikrai niekur nemačiau. Todėl, brangieji, kviečiame jūs ateiti, atveskite vaikučius, atveskite juos pamatyti, pasidžiaugti, parodyti jiems Betliejaus vaizdą, parodyti jiems tą prakartėlės jaukumą, grožį, šilumą, meilumą. Mūsų prakartėlė šiais metais turi tokią mintį, jog ji yra įtraukianti žmogų į save. Iš, kada žmogus ateini arčiau, iš dviejų pusių tave apsupa visas Betliejaus kelias. Piemenėliai, gyvuliukai, išminčiai atkeliavę. Taip pat mūsų prakartėlėje galima gyvai sudalyvauti, tai yra pasupti kūdikėlį Jėzų. Ir kada jį pasupi, suskamba varpelis. Aišku, aš dar turiu tokią svajonę, kad kada nors galbūt bus įmanoma padaryti, kad kai pasupi tą kūdikėlį Jėzų, suskamba varpelis ir iš dangaus dar nukrenta iš lūbų saldainis. Tai būtų, jau būtų pati geriausia prakartėlė. Bet joje rasime tikrai labai daug gražių momentų, labai jaukių namelių, laužą, vandenį tekantį, ežerą. Na, tarsi visas pasaulis čia atsiskleidžia ir parodomas. Ir iš tikrųjų kiekviena prakartėlė yra meno kūrinys. Ir mes toje prakartėlėje pamatome ne tik kūdikėlį Jėzų, ne tik Mariją, ne tik Juozapą, bet tam tikrą prasme mes toje prakartėlėje pamatome ir savo vaikystę, ir šiltą mamos žvilgsnį į mus, rūpestingą tėvo artumą ir žvilgsnį į mus. Tai yra tarsi visas mūsų laimingos vaikystės pasaulis, kurio galbūt mes netgi ir nesiminame patys, bet kuris pasąmonėje yra likęs ir yra toksai svarbus. Taigi, tikrai, mėly broliai seserys, turiu pripažinti, kad
jos ilgai nebūna prakartėlės. Iki sausio mėnesio pabaigos mes dar ją turėsime bažnyčioje. Todėl tikrai naudokime progą. Ateikime patys, atveskime vaikus, atkeliaukime ir iš kitų miestų, miestelių pasižiūrėti, pasidžiaugti ir pasupti kūdikėlį Jėzų.